Leiskite perskaityti pagal komisijos rekomendacijas parašytą Lietuvos aviacijos muziejaus direktoriaus įsakymą. Kaunas 2012 metų kovo 26 diena, įsakymas 7/7. Dėl apdovanojimo Antano Gustaičio atminimo medaliu. Minint Lietuvos aviacijos kūrėjo brigados generolo Antano Gustaičio 114-asias gimimo metines, Antano Gustaičio medaliu už nuopelnus populiarinant Lietuvos aviaciją ir saugant istorinę jos atmintį apdovanoju Edvardą Mažeikį, Faustą Strolę, Petrą Aleksą, Antaną Kuzmicką, Juozą Zujų, Bronislovą Zaronskį, Onutę Krigerytę Volkauskienę, Gintautą Deksnį ir Ireną Jacevičienę. Pasirašo muziejaus direktorius Vilnius Jankauskas. Taigi, o dabar asistentai prašom paduoti. Antano Gustaičio medaliu apdovanoju Juozą Zujų. Dėkoju už tuos darbus, kuriuos atlikot. Jums tas medalis tikrai nusipelnęs jau. Auklėjant ir jaunąją kartą ir šiaip visai savo darbais. Ir žinoma, tikimės, kad tas apdovanojimas įpareigos jūs dar ką nors parašyti, kad jūs atsiminimus ar dar kas ką. Taigi dar mūsų. Antano Gustaičio medaliu apdovanoju Gintautą Deksnį. Karinės oro pajėgos yra vienas tokių aktyviausių muziejaus rėmėjų, saugotojo atminties. Taigi, ponas Gintautai, jų medalis, dirbkite ir toliau tą kryptį, kurią dirba tik iš jau. Taip, prašom. Gintautas Ordinas. Tačiau visuri, nuoširdžiai dėkoju už pasitikėjimą, už tai, ką galėjau šiek tiek prisidėti, įamžyti, aš ir savo darbą ištęsti Lietuvos karo aviacijos žygdarbius, tie, kurie buvo kažkada, yra ir manau bus. Ir atminčiai nepaišintamas laiko, aš taip pat noriu karinio oro pajėgų vadovybę svarbu suteikti gerbiamam direktoriui tai, kas suteikti tavo knešėlį. Dovanas muziejus visada su malonumu priima. Čia dalyvauti su grupė karių, aplankant brigados generolą Gustaitį, Marijampolės šeimos kankinėse, kad ir dangynas prie jo kino kapo, yra imigracinio kapo. Taip pat mes išleidom draugės su ministerija naują leidinį apie Antaną Gustaitį, kurį teikti muziejų ir asmeniškų direktorių. Ir komendantų rūmai, kurį šviežiai įsileidoma kurtų karinių oro pajėgų 20-mečių ir naują fotoalbumą. Ir padovanoti savo asmeninę knygą, gerbiamam direktoriui, kurio prašė vieną akimirką, galbūt pasidalint. Ir tuo pačiu visai auditorijai, šiandien dar tik šviežiai, šiandien aš pasivežim, kvietimai į tarptautinę aviacijos šventę, kuri vyks gegužės 26-ą Šiaulių kariniame aerodrome. Ačiū labai. Apdovanoju Oną Volkauskienę. Jūsų nuotraukos tikrai siekia kitam gyvenimui. Jinai papuola į muziejų ir iš čia jau kelias į amžinybę. Darykit nuotraukų kuo daugiau, amžinkit kiekvieną akimirką ir mes džiaugiamės, kad jūs esate. Apdovanoju poetę Ireną Jacevičienę Žukauskaitę. Medalis už žudymus.